Na, turbūt kaip nervingos rungtynės. Pradžia tikrai labai gera, pirmas kėlinys labai geras, bet ar žaidėjom pasakėm po pirmo kėlinio, kad žiūrint į Nevėžio rungtynės paskutintas prieš Dzūkus, prieš Šiaulius, jų visai, kad ta pradžia yra prastesnė, jie atiduoda tą didelę persvarą ir paskui antram kėlinį dažniausiai grįžta. Nu, tai mes bandėm, kad įtikint žaidėjus, kad tik neatsipalaiduot, žaist toliau taip pat, bandyt žaist komandiškai, individualiai, tik kažkurio tai momentu to pradėjom nedaryti ir Nevėžius žaisdami greitai, pasinaudojo to mūsų neparuoštom atakom, subėgo greitą polimą ir grįžo į rungtynės ir tik džiaugiamės, kad ketvirtam kėlinį, net kaip prie minusinio rezultato, iš tikrųjų yra atsirado žmonių, kurie patempė komandą svarbiu metu ir iškovojom tą pergalę, kurios mums labai reikėjo. 17 varžovų atkovotų kamuolių po jūsų krepšių, turbūt ir buvo didžiausia problema šios dienos rungtynėse. Viena iš problemų, bet žinot, nu, mes atiduodam labai daug šansų, turiu omeny, nes mes daug keičiamės ginamaisiais, tai automatiškai metimo metu mūsų mažesnis žmogus būna po krepšių su varžovu dideliu žmogum, bet čia vėlgi, aš kaip sakau, kartais net centimetrai reiškia, noras turi būti didesnis, tai kai kuriuos kamuolius tikrai mes treneriai turim prisimti į savo daržą, dėl to, kad čia mūsų toksai planas keistis ginamaisiais, bet tikrai norim pagerinti tą žaidimą, žinom, kad vieni prasčiausių lygoje pagal tai. Ketvirtajame kelinėje komandos naujokas Jenikas Franke lyg ir truktelėjo ekipą į priekį, turbūt esate patenkintas jo taip, pradimą. Taip, kaip po dviejų treniruočių žmogus tikrai gerai atrodo, duoda impulsą, žaidžia protingą krepšinį, dar vadinkim tų metimų nepataikė, kuriuos tikimės ir tikim, kad pataikys. Tai, vėlgi nenoriu jo išskirti, šiandien ir kiti žaidėjai tikrai ir tas pats Tomas Galeckas mažai žaidė, bet kai žaidė rezultatyviai ir taip toliau, tai šiandien tas gyvas suolas mūsų buvo, visi žmonės išėjo pelnė taškus ir prisidėjo ypač gynyboj, pirmoji pusėje tikrai ypač pirmą kėlinį labai agresyviai gerai gynėmės, paskui kai tik koncentraciją praradom, jau leidom varžovam įsibėgėti. Varžovas išmetė net 30 tolimų metimų, turbūt buvo jūsų planas suspausti arčiau krepšio? Nebuvo gal tokio plano, kad jiem atiduotos tritaškius, mes kadangi keičiamės, jie pasirinkdavo mesti po driblingo tą tokią sunkesnį metimą, bet matėm, jie taip ir grįžo rungtynės, taip prieš Omokbo žaisdami, įmetė kelis tos tokius tritaškius ir mes kai kurių ėjom padėti nuo stiprios pusės, kur neturim eiti. Tai tikrai nebuvom nusprendę šiandien atiduoti Nevėžiui tą tritaškių metimų fiestą. Šiandien. Trečias rungtynės pralošėm pradžią ir tas neramina, nes tas kažkoks pasitikėjimas, žaidėjai suprantu jų jauni, bet tas pasitikėjimas nėra begalinis. Ir kažkokias išvadas reikės daryti, bet aišku, grįžtam į rungtynės, paskui to skirtumą mums pritrūksta, nes jie nėra lengva atmesti kokį 20 taškų, pirmauti ir tai skaitau, kad galėjom šiandien, jeigu kažkiek tai būtumėm protingiau sužaidę, ar ten sėkmės, kažkiek tai būtų gal daugiau. Galėjom laimėti, bet įvyko kaip įvyko. Prastas pataikymas iš toli turbūt ir buvo viena iš pagrindinių problemų šiandieną? Taip, nes skaitosi Aidas pataikymas šiandien tragiškas tų žmonių, kurie turėjo įmesti. Nes ir Kolinsas tritaškiai, jeigu kalbėt, 7-1, Seinikis, Mirots irgi tam panašiai kažkur ir Varnas Martynas ir Simas Buterlevičius šiandien turėjo kaip ir eilę laisvų metimų, bet neįmetėm. Bet netame esmė mes pralaimėjome kažkokiose tai smulkmenose, kur baudojom vidurį aikštelės nepavojingoj situacijoje, kur metamos baudose paima be jokių pastangų pelno du taškus, daleiskime ar ten iš pokrepšio. Prametam, kur pralošinėjom 400% progą, einam ant greito ir užlipam 4-2, lendam po krepšių, kažkur neatmetam, ar neprotingai atmetam, tokių, aišku, čia jaunystė, tai ateis, manau, tas patyrimas su laiku. Folleris šiandien vėl naudingas polime, 18 taškų, tačiau aikštė tik 17 minučių, problemos su šio krepšinko gynyba? Taip, pasi problema yra gynyboje, nes jis išėjo ir iš karto mes gavom per opozicijas žaidėją, taškus gavom. Paskui kažkiek tai apsitvarkė jau gynybui, bet mums reikėjo žaidėjo pelnančio taškus, jau kartais reikia ir užsimerkti. Man kaip treneriu prieš klaidas nesakau, kad kiti nedarė, nes buvo pirmoji pusėje Fulleris sėdėjo, o rezultatas buvo minus 20, tai man sunku ten sakyti, kad Fulleris išėjo ir jis nesigynė ir mes pralaimėjom rungtynės, aš pasakiau.
vyram pasižiūrėkit starto penketas, kuri žaidė pirmą kėlinį ir jūsų rezultatas, kad ten jeigu ten pareikš kažkam tai pretenzijas, kur ten negalima iš vis nei vienam prieš kitą reikš kažkokių pretenzijų, nes idealiai nesužaidė niekas. Laimėta kova dėl kamuolių turbūt pagrindinis šios dienos rungtynių pliusas? Nu, dėl kamuolių pliusas, pliusų nėra, nes pralaimėjome. Net sunku įvardinti, kad kova, kad vis tiek tas noras yra, kad mes sugebėm atsitiesti, bet aišku, ta kova ir visą laiką, kaip ir parodo, atkovoti kamuoliai pagrindė, kiek tu eini ant krepšiukį, arba kaip atsitveri. Andre Hollinsas, kokia situacija su juo, kada galima tikėti šio krepšininko vėl pasirodant aikštį? Na, žinau, kada bus pasiruošęs, pasižiūrėsim, kaip pasiruošęs bus, tada ir žiūrėsim, aš negaliu dabar nieko pasakyti apie jį, nes jis atvažiavo nepasiruošęs ir yra čia jo bėda, nes skaitau ne komandos.